Ponios ir ponai, įsitaisykime patogiai ant sofos. Netrukus pradėsime. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Sveiki, Laisvės televizijos žiūrovai, sveiki susirinkę į šį finalą, sveikas Richardai, sveiki žaidėjai studijoje, smagu jūs ir vėl matyti, o mes šiandien žaidžiam trečiąjį oficialų sofo žaidinių finalą, finalinį žaidimą ir jums sėdintiems ant sofos aš iškart noriu priminti, kad jūs galite įsitraukti į šį žaidimą ir registruotis į jį. Ta galite padaryti dviem būdais, per naršyklę įvedę adresą quizmart.io arba per programėlę tokiu pat pavadinimu quizmart ir suvedę kodą, kurį matote ekrane, jis jau turėtų būti jums matomas ir jūs galite laisvai prisijungti. Prisijungti galėsite viso žaidimo eigoje, net ir į pusėjų žaidimui ar net į jo pabaigą. Na, o dabar metas susipažinti su žaidėjais. Studijoje. Ir su vienas kitu. Mes jau pažįstame. Tikrai pažįstame. Gerai, tai labas vakaras, mėla publika, malonu, kad žiūrite. Penktadienio vakaras, fantastiškas penktadienio vakaras. Gerai, kad dar orai nėra pernelyg geri, nes aš taip įsivaizduoju, kad visi jau būtų kažkur gamtose, kažkur baruose ir vėl nežina, ar mūsų auditorija būtų didžiulė, bet dabar ji yra, visi išsilgę tokio tipo žaidimų, tai labai gerai, kad esate su mumis. Mes turime 4 žaidėjus, kurie įveikė pirmadieninės atrankas, atkeliavo iki penktadienio finalų ir tie 4 studijos žaidėjai susikaus prieš visus jūs esančius patogiai savo namuose ant sofų. Studija prieš sofą ir susipažinkime. Benjaminas, kilęs iš Alitaus, gyvenantis Vilniuje, yra prie pirmojo stalelio. Benjaminai, kaip jūs geriau vadinti? Laiko taupimo vardan, Benjaminu ar Benu? Laiko taupimo vardan tikrai priimtinas variantas ir Benu tiesiog vadinti. Kaip dažnai ir kur jūs vadina pilnu vardu ir kiek visgi dažniau jūs vadina Benu? Aš sakau, aš pats esu tikrai atpratęs turbūt nuo savo pilno vardo, nes tikrai labai, labai ilgas ir neįprastas, tai mane praktiškai visi Benu ir vadina. Gerai, tai neįsižeiskite, jeigu ir mes jūs vadinsime Benu, kaip sekėsi pirmadienio atranka, panašu, kad gerai, nes esate čia. Gerai sekėsi, pavyko laimėti, reiks žiūrėti dabar, kaip toliau seksis. Kokiu pseudonimu žaidėte, kad ateities kartos žinotų? Ir bijotų. Bijotų. Almeidukas. Almeidukas yra labai, labai bauginantis pseudonimas. Žinos. Išgirsti Almeiduką ir taip supranti, kad reikia šiek tiek ramiau elgtis. Gerai, Benai, visai geriau pasiekmės visai jūsų komandai. Kostas, Vilnietis, kilęs iš Vilniaus, ar ne? Sveiki, taip, kilęs. Labas, Kostai, kaip gyvenimėlis? Puikiai. Kuo užsiemat šiuo metu? Šiuo metu dirbu projektų vadovų vienoj fintecho įmonėj. Labai gerai, labai perspektyvų, ne tik perspektyvų, bet ir dabartiniam dienom labai gerai. Kostai, jeigu klausiu tokio paprasto dalyko, koks buvo, pavyzdžiui, na, koks nors įdomus faktas, jums naujas faktas, kurį sužinojote šią savaitę? Ar buvo kas nors tokio, kas įstrigo į galvą ir taip galvojote, aha, gerai, reikia šitą įsidėmėti, bus gal kokiam protmušį? Toks, kad būtų konkretus faktas, tai nežinau, bet labai patiko, kai buvo sudėliotas klausimas su Palūšės bažnyčia. Ir lito banknotų, tai toks įsiminęs, sakykime. Tai kita vertus verta prisiminti ir praėjusį penktadienį, nes tai buvo visai dramatiškas momentas. Rezultatas buvo 5-5, kai tuo tarpu yra žaidžiama iki 6 ir mes jau artėjome, bet taip ir nepriartėjome prie tos Palūšės bažnyčios, ar ne, ir buvo klausimas susijęs su tėvu Stanislovu. Mes atsakėme ne, tada žaidžiantys žmogus galvoja, kad buvo klaida, bet visgi tėvas Stanislovas siejama su Paberžė, atsakymas buvo Palūšė. Įdomus klausimas, dramatiškas, yra YouTube likusi transliacija, galite atsisukti, jeigu norite dramų, o kita vertus ir šį vakarą tų dramų neturėtų trūkti, tai sėkmės, malonu ir pratęskime pažinti. Trečiasis mūsų žaidėjas yra Mikas. Mikai, sveiki. Labą vakarą. Jūs taip pat iš Vilniaus, kiek pamenu. Taip. Kaip dažnai žaidžiat protinius žaidimus? Prieš karantiną būdavo 2-3 kartai per savaitę, o karantino metu tikriausiai padaugėjo iki 3-4. Supratau. O ar jau seniai šito reikalų užsiemat? Keleri metai, gal 3, gal 4, bet patinka, nes jaučiu progresą pačiame savyje. Va čia ir yra. Yra gerai.
Va čia yra turbūt svarbiausia, kad progresas yra. Mykai, aš noriu paklausti šioje vietoje, atsiprašau, ar turiu, kad įsiterpiau. Ar tas progresas jūs džiugina, ar jūs jaučiat, kad kuo daugiau sužinot, tuo labiau nežinot? Džiugina, nes matai, kad laimi prieš save ir skatina sužinot daugiau. Gerai. Gerai. Sėkmės, Mykai, šiandieną. Nu, ketvirtas mūsų žaidėjas yra Nerijus. Nerijus, sveiki. Labas vakaras visiems. Atvykot iš Elektrėnų. Taip. O iš Kilės iš kur? Aš kilęs iš Kaišiadorių, bet dažnai protmušius žaidžiam Žasliuos. Tiesą sakant, jau keleri metai nelabai žaidžiu, bet sofo žaidynės būtent buvo tas impulsas sugrįžti šiek tiek ir vėl. O kokios priežastys privertė apleisti komandą savo protmušius? Tiesiog, nuovargis. Supratau. Jūs lietuviškasis Michaelas Jordanas, kuris nusprendė po šlovingų kelerių metų padaryti trumpą pertrauką ir vėl taip pat šlovingai sugrįžti. Tai tikėkime, kad bus šlovingas The Last Dance. Supratau. Sėkmės, Nerijau, šiandieną. Dėkuoju. Na, o mums pats metas pasikalbėti apie tai, ką mes čia šiandien veiksim ir išsiaiškinti, kaip turėsime žaisti šį žaidimą. Taip, tuoj pat taisyklės, bet būtinai junkitės Quizmart platformą, įsidėkite arba aplikaciją, arba, na, tiesiog paskyroje, junkitės su ekrane matomu kodu, laukime jūsų. Na, o dabar šiek tiek apie taisyklės šį vakarą. Na, aišku, svarbiausias tikslas yra arba sofo žaidėjams, arba studijos žaidėjams atsakyti į klausimą. Pačiu geriausiu atveju, idealiausiu atveju, mes viso sužaisime 11 klausimų. Tikslas arba studijai yra iškovoti 6 taškus, arba sofai iškovoti 6 taškus. Labai svarbu yra žinoti, kad studijo žaidėjai varžosi ne tik prieš visus sofo žaidėjus, bet savotiškai jie varžosi ir vienas su kitu, nes daugiausia teisingų atsakymų surinkęs žaidėjas pateks į mūsų superfinalą, kuriame jau ir minėjome, kad turime 1000 eurų vertės prizą. Kaip viskas vyks? Viskas vyks labai paprastai. Mes su Artūru užduosime jums klausimą ir iškart bus skiriamos 30 sekundžių. Per tas 30 sekundžių kiekvienas paeiliu jūs galite tikslintis, uždavinėti mums pasitikslinamuosius klausimus, į kuriuos mes galime atsakyti taip arba ne. Po savo klausimų jūs galite praktiškai bet kada spėti, bet turite greitai reaguoti, sakyti, kad spėjau. Praėjus 30 sekundžių yra keli galimi variantai. Įsivaizduokime, kad čia studijoje neturime teisingo atsakymo ir mes laukiame žinios, kas vyksta namuose, kas vyksta ant sofų. Mes sulauksime signalų, ar ant sofų yra susidariusi kritinė masė teisingai atsakiusiųjų žmonių, ar yra 5% teisingai atsakiusiųjų žmonių. Jeigu yra, jie jau yra tiek arti iki to, kad iškovoto tašką, bet jums yra paskutinis išiaudas, paskutinioji viltis išsigelbimo. Jūs turėsite 3 spėjimus, 3 galimybės pasitikslinti ir spėti. Jeigu atspėjate, taškas lieka jums. Kita opcija yra tokia, jūs per tas 30 sekundžių pateikite teisingą atsakymą, viskas, nėra problemų, teisingas atsakymas yra, taškas yra. Kita opcija, jeigu nesulaukime 5% įžaidžiančių ant sofos, mes duosime jums vieną užuomeną ir papildomas 30 sekundžių. Ketvirtas ir aštuntas klausimas bus šiek tiek išskirtiniai, bet apie juos pasikalbėsime tada, kada prie jų ir prieisime. Tikrai taip. O dar vienas dalykas, apie kurį svarbu pakalbėti, tai yra tai, kas jūsų laukia šiandieną. Tuo atveju, jeigu laimės čia esantį žaidėjai studijoje, pirmos vietos laimėtojas, tas, kuris atsakys į daugiausio klausimų, laimės biletą į superfinalą, o antros, trečios ir ketvirtos vietos laimėtojams Alma Litera padovanos 3 puikias knygas, išsivalyk smegenis, kartą gyveno Uve ir 1000 laipsnių moteris. 3 puikios knygos, kurias laimės arba studija, arba sofa, tuo atveju, jeigu sofa laimės apskritai komandinę prasme. Nu, šį sezoną mes apskritai varžomės dėl pagrindinio prizo, dėl svarbiausio prizo, tai yra dėl 1000 eurų vertės pigu.lt kupono, už kurį galėsite įsigyti, ką jau tik norite. Tai jau priklausys viskas tik nuo jūsų. Tai va, linkime sėkmės, būtų įdomu sužinoti, kiek jau turime žaidėjų namuose, žaidėjų ant sofos, tikiuosi, kad skaičius yra gausus, sulig kiekvienu penktadieniu tų žaidėjų žaidžiančiųjų vis gausėja ir gausėja, ir prieš visą tą didžiulį ant sofų žaidžiančiųjų žmonių būrį, šie 4 vyručiai turintys patirties įvairiausiose protmušiuose, kai kas trumpam sustabdė savo karjeras, kai kas tęsintis ir šį vakarą kovos. Tai jeigu visi pasiruošę, Artūrai, mes ko gero, galime pradėti, kolegos pasiruošę, nėra čia ko švaistyti laiko, ar ne? Turite kažkokių didelių planų dar šiam vakarui? Iki 9 jau niekur nebespėsite, iki jos restoranus, tai šitas planas kaip ir nuplaukė. Gerai, mes pradėsime. Klausimų eigą pradės Benjaminas arba Benas, tada natūralu tęsime vienas paskui kitą, pirmosios 30 sekundžių ir
Dėmesio paklausykite atidžiai. Pirmas, įdomus klausimas. Linkime jums sėkmės. Klausimas skamba štai taip. Istorija apie ją pasirodė 20-ojo amžiaus antrojoje pusėje. Jos gimimo diena buvo apgriauti jos namai. Koks yra jos vardas? 30 sekundžių, Benai, pradedu jūsų. Ar tai knygos personažas? Taip. Ar tai lietuviška knyga? Ne. Ar autorė moteris? Taip. Ar tai švedų autorė? Taip. Aš noriu spėti. Noriu spėti, spėkite. Ar tai Pepė Ilgakojinė? Ar tai Pepė Ilgakojinė, Artūrai? Atsakymas yra neteisingas. Bet, Nerijau, mes jums dėkojame už iniciatyvumą. Daug dalykų išsiaiškinote, viskas tikrai puikiai, klasiškai, gal netgi šiek tiek ir, na, sakykime, nuspėjimai. Pepė Ilgakojinė tikrai yra puikiai žinomas personažas. Deja, Nerijau, neteisingai. Jums teks truputėlį atsipūsti, okay. Šalia kviečiame prisėsti, belieka jūsų kolegoms palinkėti sėkmės, pirmosios 10 sekundžių dramatiškos. Gerai, 20 sekundžių tęsimos. Benai, jūsų klausimas. Ar tai vaikiškos knygos personažas? Taip, tai vaikiškos knygos personažas. Ar ji buvo plėšiko duktė? Taip, ji buvo plėšiko duktė. Tai spėjau, kad ji yra vaikas. Ronja vardas jos. Laikas sustojo, ar tai yra Ronja? Ar Ronja buvo plėšiko dukra? Na, ko gero, kad buvo, tai čia jau... Neblogai, kas dar Ronijai atsitiko jos gyvenime, jeigu prisimenat? Nesivaizduoju. Daug dalykų vyko. Jis susidraugavo ir su didžiausio priešo sūnumi. Ir jos gimimo metu, jos tėvelio didžiulio plėšiko Matiso pilis buvo perskelta žaibo. Bet mes galime sakyti, ką norime. Bet faktas yra toks, kad studija iškovojo pirmąjį tašką ir savo pirmąjį tašką iškovojo Kostas. Sveikinam! Kostas taip santūriai, kol kas žiūri viską, bet susikaupęs labai. Kostai, ar skaitėt šitą knygą? Nu, kažkada skaičiau, bet taip. Dabar nebeatsimenu nieko. Tai vat aš prisiminsiu garsę citatą, kad kodėl skaityti verta. Kviečiam sugrįžti Nerijų ir keliausime toliau. Būtume pateikę ir papildomų žuomenų, nežinau, ar žinojote, bet įdomus faktas yra tai, kad 2014-aisiais pagal Ronija Plėšiko dukra buvo sukurtas ir anime serialas, kuris netgi Emmy apdovanojimuose buvo įvertintas. Na ir daugiau tų žuomenų būtų, bet kam jums tos žuomenos, jeigu jūs taip puikiai su viskuo susitvarkite? Kostas gauna asmeninį tašką, jūsų komanda Darni ketveriukė gauna tašką. Keliavom toliau prie antrojo klausimo. Šį kartą jau pradės Kostas, o klausimas štai toks. Šimtoji vieno konkretaus pinigo dalis plus klausimas lygu jis. Jums reikia atsakyti, kas yra jis. Laikas prasideda, Kostai klauskite. Ar tas pinigas Europoje naudojamas? Taip. Ar Europos Sąjungos šalis? Ne. Ar tai Didžiosios Britanijos valiuta? Ne. Benio. Ar tai Balkanų šalių valiuta? Taip. Ar tai Serbijos valiuta? Taip. Mikai. Praleidžiu. Benai? Pas. Kostai? Pas. Mikai. Praleidžiu. Nerijau su tam tiešimis. Mes išsiaiškinom tikrai labai daug dalykų, bet man atrodo, kad jūs pamiršot kitą dalį, kad yra ko dar paklausinėti. Tai nežinau, bet manau, kad tai, ko jūs išklausinėt, labai padėjo sėdintiems ant sofos. Bet pasižiūrėsim, kaip yra iš tikrųjų. Richardas netrukus mus informuos. Išsiaiškinom, kad naudojama Europoje, Serbijoje, na, o toliau yra kitų dedamųjų, tik neužtenka mums to. Richardai. Gerai, kokios yra žinios? Jums tikriausiai įdomu sužinoti, kas vyksta namuose, tai nelabai išgyvenkite dėl to, kad dar daug neįsiaiškinote, sofo žaidėjai dar taip pat daug neįsiaiškino. Neturime kol kas ne vieno teisingo atsakymo, tad apie jokius 5% teisingo atsakymo kalbėti dar negalime. Keliam toliau į užuomną, šį kartą bus foto užuomną, matysite ekrane ją ir matoma valstija jums gali padėti. 30 sekundžių, Nerijau. Ar jis ir yra ta valstija rodoma ekrane? Ne. Benai. Ar tas klausimas yra vardininko klausimas? Taip. Kostai? Ar tas valstijos kažkoks miestas yra atsakymas? Ne. Ar atsakymas yra tikrinis žodis? Atsakymas į visą klausimą? Jis, taip. Ne, bendrinis. Toliau. Ar šimtoji tos valiutos dalis yra moneta kažkokia? Paprastai visos būna monetos šimtos. Taip. Ar tos monetos pavadinimas yra toks pat, pavyzdžiui, ir keliose kitose valstybėse? Ne, manau, kad ne. Jis nėra labai populiarus, pasakysiu galbūt taip. Kostai, sustojom ties jumis, galite pradėti galvoti klausimą. Mes kol kas pateikiam
vieną užuominą. Pasižiūrėsim, kaip ten bus toliau. Pasižiūrėsim, ar ta viena užuomina sofo žaidėjams buvo kažkuo naudinga, kokia dalis tarp žaidžiančiųjų ant sofos yra teisingai atsakiusiųjų. Situacija yra tokia. Ponai, ir įtampa šioje vietoje turėtų padidėti. Čia yra tas variantas, kada sofa yra va tiek arti iki galimybės iškovoti tašką. Turime 5% ribą. Kas dabar bus, Artūrai? Kviečiu užsimti eilę ir tris iš jūsų kelti rankas, tų, kurie nori užduoti klausimą ir bandyti spėti. Tai 5, 4, 3, 2, 2. Benas pirmas pakėlė ranką, tai klausom jo. Tai ar tas jis klausim atsakymė yra žmogus? Ne. Tada nežinau, obeliskas. Gaila, bet atsakymas yra neteisingas. Kostai? Ar tai yra valgomas dalykas, atsakymas? Ne. Tada irgi neturėsiu variantų. Gaila, ir liko du žaidėjai. Ar bus norinčių? 3, 2. Taip, ar tai yra gamtinis objektas, kas rodoma ekrane? Tai susijęs su gamtiniu objektu? Ne, aš sakiau, kad valstija. Supratau. Tai bus kažkoks spėjimas? Ne. Supratau, spėjimų nėra ir sveikinimai sofai, kur iškovojo. O ką mes buvome išsiaiškinę? Ar toli buvome? Kas buvo? Vardininko klausimas buvo išsiaiškintas? Vardininko klausimas buvo išsiaiškintas. Tai galūnė reiškia kas. O jum turėjo padėti 100-oji Serbijos valiutos dalis. Serbijos valiuta yra dinaras, o 100-oji dalis yra vadinama para. Para plus kas yra parakas. O valstija, kurią matėte nuotraukoje Brazilijoje, yra para pavadinimu, lygiai toks pat kaip ir pirmoji dalis. Sveikinimai sofai, 1-1, turim kol kas intrigą ir važiuojam toliau. Viskas gerai, viskas labai logiška, intriga turi būti šiame žaidime ir mes natūralu tęsime su trečiuoju, mano nuomonė, taip pat labai įdomiu klausimu. Šį kartą pradėsime nuo Miko. Miko, jūs esat pasiruošęs ar ne, atsikvėpkime truputėlį restartuokimės. Ir dėmesio trečiasis klausimas, tuoj pat ir tos 30 sekundžių prasidės. Pažvelkime į ekraną ir štai klausimas. Ekrane matote dantų korekcijas, kurias vienas asmo dėvėjo savo darbo metu. Kokia yra šio asmens pavardė? Mikai. Ar asmo gyvas? Ne. Ar tai Jungtinių Amerikos valstybių prezidentas? Ne. Ar tai sportininkas? Ne. Ar tai yra aktorius? Taip, Kostai. Tai aš spėju. Stabdom laiką, jūs... Reikia sakyti pavardę. Pavardę, užtenka? Marlonas Brando. Ar mes galėsime šį vakarą pažaisti ilgiau, jeigu Kostas taip tęs? Ne. Kostai, kodėl Marlonas Brando? Kas čia vyksta? Nu, ten tas krikštatėvio keistas žandikaulis ir dantis. Ir jo pasiūlymai, kurio niekas negalėjo atsisakyti. Bravo, na, yra neįtikėtina, Kostai, nereikėjo jokių užuominų. Jūs esate teisus, Marlonas Brando yra teisingas atsakymas. Aš nežinau, kas vyko namuose, ar žmonės spėjo reaguoti, ar spėjo kažką pateikti, bet taip, klausime yra kalbama apie krikštatėvio filmavimo metu Marlonui Brando atliktą grimą ir žandikaulio korekcijas, kurios keitė ir tai, kaip jis atrodė, ir keitė jo kalbėjimo manierą. Jis kasdien prieš filmavimus, prieš savo sesijas praleisdavo 3 valandas. Marlonas Brando už šį vaidmenį buvo apdovanotas Oskaru, kurio jis neatsiėmė, taip išreikšdamas savo protestą prieš tai, kaip Holivudas vaizduoja indėnus. Dar yra labai įdomus dalykas toksai, kad prieš tai Oskarą jis buvo gavęs 54 metais, o daugiau mažiau tarp 60 ir 70. Jo karjera, jo netgi režisūrinė karjera, jo aktorinė karjera nesiklostė taip gerai. Ir Paramount leidėjai, filmų leidėjai, jie nenorėjo Marlono Brando šiam vaidmeniu. Kai tuo tarpu autorius Mario Puzo, knygos pirmiausia autorius, jisai asmeniškai rašė Marlonui Brando laišką ir tame laiške sakė, kad nėra kito žmogaus, kuris Doną Karlionę galėtų suvaidinti, nebent tai esate jūs. Tai Kostai, aš džiaugiuosi ir šiuo fantastišku filmu ir tai, kad mes jį prisiminime ir tai, kaip greitai vystosi šis žaidimas. Truputėlį gaila sofo žaidėjų, kurie nespėjo netgi suvokti, kas prasidėjo ir staiga klausimas baigėsi. Bet taip yra, kai turim studijoje stiprius žaidėjus. Nu, dabar metas sužaisti kiek kitokį klausimą, ketvirtąjį klausimą. Ketvirtas ir aštuntas bus kiek kitokie du klausimai. Na ir juose bus esmė tokia. Bus pateikimas klausimas, jam bus skiriamos 45 sekundės.
žaidėjai studijoje tarėsi tarpusavėje ir bando pateikti vieningą versiją. Jeigu pasibaigus laikui teisingas atsakymas nuskamba, nesvarbu, kaip atsakinėjo namuose esantys žaidėjai, jie taško negauna, gauna tašką studiją ir 3-1 tada bus rezultatas. O jeigu nutiks taip, kad studija neatsakys, o namuose bus bent vienas teisingas atsakymas, taškas iškeliaus ant sofos. Taigi keliaujame ketvirtai klausimą, kuris skamba taip. Pasiruoškit ir klausimas toks. 19 amžiaus pabaigoje šį objektą mėginta pratesti, tačiau tam nepavykus pasikeitė jo paskirtis. Naudojant pagal pirminę paskirtį, ant jo veikia ir arklinis siaurasis geležinkelis. Jums reikia atsakyti dviem žodžiais, koks tai objektas, laikas ir tarkitės tarpusavyje. Tai galbūt kanalas kažkuris, Sueco ar Panamos. Aš nežinau, kiek galima pratesti, ar tada kažkoks pastatytas objektas, aš nežinau. Na. Ant jo veikia arklinis. 19 amžiaus pabaiga. Tai aš nežinau, įdomu. Apie Sueco kanalą kalbant. Bet tai čia tada senas objektas, sąlyginai turi būti. O nebus šoks gamtos objektas? Pratesti yra galimai. Sieną aš nežinau kokia. Siaurasis geležinkelis. Bet ant kinų sienos tai nesąmonė daryti. Bet ant jos veikia geležinkelis, gali būti. Koks datytas objektas iš dviejų žodžių. Koks nors. Kad turim Sueco kanalą, didžioji kinų sieną. Jo, kažkoks gal bus ežeras arba jūra arba kažkas. Rusija gal čia galėtų būti kažkiek. 3 sekundės. Pirminio. Laikas baigėsi. Jums reikia nuspręsti, kuris vienas iš jūsų deleguoja teisingą jūsų nuomonę atsakymą. Tarimų įsigal laiko jau nebereikėtų. Drama. Tai tek to aš tada. Beniminas, klausom. Kinų sieną didžioja. Nu, bet... Sveikinimai tiem, sveikinimai, kurie sėdė. Sveikinimai vieną sekundėlę. Jeigu dar yra bus, mažas, mažas patikslinimas. Jeigu yra nors vienas teisingas atsakymas namuose, tai... O teisingas atsakymas. Sofai keliaus taškas. Bet žinokit, keliauja. Taip, turime. Ant sofos tikrai turime ne vieną teisingą atsakymą į žmogų. Palangos tiltas buvo atsakymas. 19 amžiuje Palangoje buvusi tilta jūra mėginta ilginti, mat jis pasidarė netinkamas laivams švartuotis dėl susiformavusios seklumos, kadangi buvo priplauto labai daug smėlio. Tilto plėtra nepavyko, todėl jo paskirtis buvo tiesiog pakeista į paprastą pramoginę ir jis paliktas tiesiog pėsčiųjų pasivaikščiojimams. Na, o tiltui tarnaus kaip krovos vietai, ant jo veikia ir geležinkelis, tam, kad nereikėtų tasyti su dideliais kroviniais, prie tilto galo priveži, išsikrauni, važiuoji. 2-2 yra rezultatas, tikrai atkakli kova ir man atrodo žaisti tik dėl to įdomiau. Panašaus maštabo statiniai, tikslai ir nedidžioji Kinijos siena, tada kas natūraliai seka po didžiosios Kinijos sienos. Palangos tiltas. Palangos tiltas. Bet jau mes taip norime matyti. Tie, kas mylime Palangą. Metas keliauti toliau. Penktasis klausimas. Ir šį kartą pradės Nerijus. Nerijau, galite jau galvoti, ko paklausyti, bet pradžiui. Vėlgi viskas įprasta, ar ne, ar lauksime 5% teisingai atsakiusiųjų. Vėlgi tas laikas po 30 sekundžių. Tai taip. Viskas normalizuojasi, sakykime. Penktas klausimas. Vietiniai, musulmonai, tai ką tarp jų? O kokio daikto čia trūksta? Laikas, Nerijau. Ar kalbama apie Saudo Arabiją? Ne. Benai. Ar tas daiktas yra naudojamas namie, namuose? Būtyje nelabai. Mhm. Ar čia kalbama apie vėliavą? Taip. Mikai. Praleidžiu. Neriu. Ar toje vėliavoje užrašytas dievo vardas? Ne. Benai. Ar ta vėliava yra Indijos? Taip. Tai aš tada spėt norėčiau. Stabdom laiką. Taip, laikas taip pat tai baigėsi. Ratas būtų. Taip, tai yra ratas. Sveikinimai žaidėjams studijoje. Benas iškovo tašką ir man atrodo, kad čia šiandien labai rimta kova. Nekvepia, todėl kad jeigu taip greit taškysim visus klausimus iš eilės, tai bus labai, labai sudėtinga tiem, kurie liko ant sofos. Na, veršimo ratelis. Šitas... Mes tuoj pasiaiškinsime atsakymą, kodėl ratas, ar taip, tai galbūt, bet šitą žaidimą šiek tiek primena Eurolygos ketvirtfinalį, kur Anadolu Efes žaidžia su Madrido Realu ir atrodė, kad Anadolu viskas yra užtikrinta, ramu, jie laimė ten labai labai stipriai, bet kažkaip tas Realas vis laikosi, rezultatas yra 2-2. Tai ir taip pat jūs atrodote, studijos žaidėjai atrodo beprotiškai stipriai, ir kai kuriuos klausimus jie atsako super greitai, ar ne per 30 sekundžių, bet sofa yra vis dar arti, 3-2. Taip, o trumpai pakomentuosiu, kalbam apie Indijos vėliavą, o pasak pirminės versijos, kai buvo kuriama šitą vėliavą, šitą versiją sugalvojo pats Gandis, Indijos vėliava vaizduojama šafrano spalvos juosta vaizduoja pačius vietinius, tai yra hinduistus, žalia juosta esanti apačioje musulmonus, o balta esanti tarp jų reiškia taiką tarp jų. Na, per vidurį baltos juostos yra ratas, matote dabar tą vėliavą, kaip jinai atrodo ekrane, na ir jinai turi 24 stipinus, tai simbolizuoja paros tokį
tiekmę, jeigu galima pasakyti. Toks buvo klausimas, labai greitai mes čia jį suraškėm, keliavom toliau į šeštąjį. Linkime sėkmės, dar vienas įdomus, kaip jaučiatės šiuo metu, kaip jaučiatės kol kas, viskas gerai, viskas jūsų jėgoms? Kol kas puikiai jaučiamės. Įtampos ne per daug? Dar kol kas ne, kai bus 5-5 tada bus. O tai bus? Aš noriu tikėt, kad ne. Gerai, šeštasis klausimas, klausinėjimus pradėsime nuo Beno, ratelis apsisuko. Na kągi, 3-2, jūs pirmaujate, studija pirmauja prieš sofą, galbūt sofai linkime didesnės sėkmės dabar. O šeštasis klausimas skamba štai taip. Benai pasiruoškit. Nors tai buvo dovana, už ją kaip padėka karalius atgal gavo 55 aukštaūgius grenadierius. Dviem žodžiais atsakykite, apie kokią dovaną kalbama. Benai? Ar tas karalius Prancūzijos? Ne. Ar ta dovana yra gyva? Ne. Ar Europos valstybė čia? Taip. Ar ta dovana yra statula? Ne. Benai, grįžtum prie jūsų. Taip, ar tas dovana yra Prancūzijoje? Ne. Ar ta dovana sukūrė Fabergé? Ne. Ir laikas baigėsi. Mikai, galite strateguoti. Mes turėsim šiek tiek laiko aptarti, ką mes išsiaiškinom. O išsiaiškinom tikrai labai nedaug. Man atrodo, atsakymų taip netgi nebuvo. Ko gero, kad ir ne bostas labai gudriai bandė nueiti link Fabergé kiaušinių, kaip suprantu. Taip. O būtų keista, jeigu, sakom, taip susijęs su Fabergé ir spėja pripučiamas ančiukas. Nu, būtų keista. Tai nelabai ką turiu netgi pakomentuoti, nes bijau išstuoti kažką į priekį. Žinot, kai būna, kai viską žinai, tai tada gali paskaito, čia mes tą jau išsiaiškinom. Artūrai, situacija yra tokia. Mes taip didžiavomės ir džiaugiamės studijos žaidėjais, kad jie yra stiprus ir jie tikrai yra stiprus ir jie greitai raško tuos taškus, bet sofa kažkaip neatsilieka. Ir ši akimirka yra ta akimirka, kada sofa iš tikrųjų gali išlyginti viską, nes 5% jau yra pasiekti. Neaišku, kas tai pasufliaravo. Kolegos, žaidėjai studijoje, galite užsiimti eilę. Benas užsiema eilę pirmasis, kas dar, Kostas jungiasi prie Beno ir na, jūs dar galite pagalvoti, Mikai ir Nerijau. Benai, jūsų klausimas. Ar ta dovana yra susijusi su Troja? Ne. Bet koks spėjimas, jūs galite pateikti spėjimą. A, tada tebūnė... Du žodžiai. Palangos tiltas. Palangos tiltas. Gaila. Ne. Gaila. Gerai, Kostai. Ar ta dovana susijusi su Jungtinėm Amerikos valstijom? Ne, dovana nesusijusi su Jungtinėm Amerikos valstijom. Bet spėjimą pateikti galite? Nepateiksiu tada. Gerai. Likę žaidėjai. Krepšinio terminais. Ir bus... Ar ta dovana yra... Tai aš kaip suprantu, Nerijus užsiėmė eilę, Nerijau? Nikas net nespėjo sureaguoti. Ar ta dovana yra architektūrinis statinys kažkoks? Paminklas architektūrinis? Architektūrinis statinys. Tam tikrą prasme taip. Tam tikrą prasme taip. Tam tikrą prasme taip. 3, 2. Triumfo arka. Deja ne. Ar kokia nors užuomena, kad pavyzdžiui, Prūsijos karalius įteikė Rusijos carui, būtų padėjęs? Kaip? Gintaro kambarys. Gintaro kambarys yra teisingas atsakymas. Sofai šį kartą nekilo jokių problemų, jums reikėjo 14 sekundžių, kad jie įvardytų. Tai taip, atsakymas Gintaro kambarys. 1716-aisiais Prūsijos karalius Friedrichas Wilhelmas I padovanojo Gintaro kambarį. Kitaip tariant, 55 kvadratinius metrus Gintaro plokščių, nekam kitam, aišku, Petrui I Rusijos carui. Už ką iš Petro gavo 55 stiprius aukštus grenadierius. Antrojo pasaulinio karo metais Gintaro kambarys dingo kaip į vandenį. Na, o pagal vieną iš versijų, būtent kažkur po vandeniu ir yra jis dingęs. Tiesa, Gintaro kambarys yra atkurtas. 1979-aisiais buvo pradėti jo atkūrimo darbai, užbaigti 2003-aisiais ir jie yra Puškine Jekaterinos rūmose šalia Sankt Peterburgo. Na ką, 3-3. Keliam toliau, Kostas labai krato galvą ir pyksta ant savęs. Aš sumišiau dovanas biškį. Aš iš tikrųjų galvojau apie tą istoriją, bet ne apie tą dovaną. Nu, vat. Apie nu, kokią dovaną galvojau? Nu, galvojau apie Fabergé kiaušinį. Taip, nes aš kai paklausiu, aš iškart supratau, kad turbūt apie Rusijos carus pradėjo galvoti. Ja. Ir tik truputį laikmetis netas, nes kiaušiniai, man atrodo, buvo šiek tiek vėliau, ar ne?
Gerai, metas keliau toliau, Kostai, pradėsit klausinėti jūs. Mes keliaujam į 7 klausimą, kuris yra foto klausimas ir atrodo taip. Vienu žodžiu atsakykite, kas yra tai. Kostai, laikas. Ar tas vyras lietuvis? Taip. Mikai? Ar žuvis plekšnė? Ne. Ar tai Romas Ubartas? Taip. Benai? Ar reikia iš asmens vardo atimti raidę? Taip. Kostai? Ar ten pirmoji pavizduotas veiksmas kažkoks? Ne. Kažkoks veiksmas, bet ne veiksmo reikia žodžio. Mikai, sustojom ties jumis. Galite kol kas galvoti, bet nesitarkite studijoje. Išsiaiškinom nemažai dalykų. Nerius sužinojo, kad vidurinėje nuotraukoje yra Romas Ubartas. Kas yra paskutiniai nuotraukoje, neaišku. Kas yra pirmoji nuotraukoje, taip pat neaišku. Teks dar pasiaiškinti ir pakontempliuoti. Nebejoju, kad namuose vyksta taip pat veiksmas, ypač kai išsiaiškinom vieną darinį jau. Ir tikrai turėtų būti bent kažkiek teisingo atsakymų. Kažkiek teisingo atsakymų, tai yra, Artūra, galėtum gauti dabar tašką, nes taip, keli teisingi atsakymai yra. 5% riba pasiekta nėra, tai yra geros žinios studijai. Gerai, mes keliausim toliau ir užuomna, Mikai, klausykit, jūs atidžiai ypatingai. Paskutinėje nuotraukoje yra matoma žuvis, kuri pavadinimu dalyjasi su personažu. Laikas. Ar ta žuvis iš 4 raidžių, jeigu taip galima klausti? Ne, negalima. Bet... Ar aš galiu pabandyti spėti? Stabdom laiką. Jūs norit visą atsakymą spėti. Klausau. Ar tai galėtų būti aromatas? Ne. Atsakymas yra neteisingas. Prašysim truputėlį apleisti savo vietą. Laiką paleidžiam toliau, nerijau. Ar raidė reikia atimti iš žmogaus pavardės? Ne. Ar tai yra daiktas, į kurį dedam plastikinę tarą? Taip. O kodėl jūs... Tai yra, aš noriu spėti... Taromatas. Taip, tai yra taromatas. Benjaminai, sveikinu jūs. Teisingas atsakymas. Ir trumpai pakomentuoju. Pagal ką, Benai atsakėt? Pagal Roma ir tas, ir tada bandžiau pridėti, kokius žodžius reikia, ir tas žiūrėk, ten turbūt techninė apžiūra. Teisingai, visiškai teisingai. Pirmoji nuotrauka yra techninė apžiūra, kuri dažniausiai trumpinama raidėmis TA. Tiesiog labai dažnai populiariai visuomeniai sakoma. Antroje nuotraukoje buvo Romas Ubartas, iš Romo vardo reikėjo atimti paskutinę raidę, o trečioje nuotraukoje buvo Otas. Iš Oto pirmą raidę atimam, o Otas yra ir personažas iš Simpsonų. Apie tai ir buvo ši užuomina. Mikai, o jums kokios emocijos dabar? Gaila. Nu, geros į tašką galvom, ar ne? Gavo tašką, taip. Jūs buvot šalia. Viena tik tai raidė. Taip, mes keliam toliau į 8 klausimą. Ir 8 klausimas yra toks pat, koks buvo 4. Jūs turėsite vėl tartis kartu. Rezultatas yra 3-4. Tai tikrai, tikrai įtemta situacija. Rekomenduoju sužaisti kiek įmanoma geriau. 4, jūs studijos žaidėjai pirmaujate, 45 sekundės, tariatės jūs visi, jums didžiausias tikslas yra pateikti vieną teisingą atsakymą, asmeninė įskaita yra nesvarbi, sofo žaidėjams, na, svarbu bent vieną teisingą atsakymą pateikti. Tai gerai, dėmesio, tuoj pat pradėsime 45 sekundės, o klausimas skamba štai taip. 1999 metais vienos Jungtinių Amerikos valstijų svetainės lankytojai išrinko šį lietuvį kaip didžiausią įtaką tam tikroje sferoje padariusi europietį. Po 10 amerikiečiai jo garbiai sukūrė dainą, nes grupės vokalistui jis visada traukė akį ir atrodė tarsi valstybės agentas. Kas šis žmogus? 45 sekundės. Čia turbūt angliškai reikia ištarti, nes valstybės agentas spėjo ir traukė akį, tai čia angliškai jis įsieina. Skamba kaip to žmogaus turbūt vardas pavardė, arba tik pavardė, arba, žinau, catch-eye kažkoks. Ja, ja. Arba valstybės agentas tai spy, aš nežinau, ar tiesiog... Išrinko didžiausiai tam tikrą sferą. Čia gal su sportu. Čia gali su sportu būti arba... Nu, Ilgauskui buvo sukurta daina, bet čia 99 gerokai per anksti. Jo, nes po dešimt metų jo garbiai sukūrė, nes... Dar gali būti... Ai, lietuviai yra... 10 sekundžių. Bokso ir Amerikoje ir amerikiečių futbolo buvo, bet jų unitės ir taip toliau. Bet, 3. Bet turbūt ne. Manau, aš Sabonį gal aš nežinau. Laikas baigėsi. 45 sekundės praėjo ir jūs turite nuspręsti, kas iš jūsų ketveriukės pateikinės vieną atsakymą. Ar jis bus teisingas,
Mes. Trys. Kokį renkame sferą? Sportininkas, sakom, ar jau tartis nebegalima. Trys. Kas atsakinėja? Gerai, aš atsakinėju. Nerius imasi iniciatyvos. Nerius. Nu, te būnė, tai Šarūnas Marčiulionis. Šarūnas Marčiulionis. Labai labai geras spėjimas. Šarūnas Marčiulionis, tikrai galima sakyti, yra vienas geriausiai žinomų Lietuvos krepšininkų, apskritai, galbūt netgi lietuvių užsienyje. Mes dabar turime sužinoti, ar turime bent vieną teisingą atsakymą namuose. Tikrai, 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 tikrai turėtume. Jeigu ne Marčiulionis, kas gali būti kitas? Ir tą variantą mes girdėjome. Išgirdome ją 45 sekundę iš Kosto. Tai gerbiamas Arvidas. Arvidas Sabonis. Arvidas Sabonis yra teisingas atsakymas. Grįžk, mes ilgėmės tavęs, Sabonį. Taip dainuoja Jungtinių Amerikos valstijų grupė Margot and the Nuclear So and So's. 99-aisiais svetainės NBA.com lankytojai išrinko Sabonį didžiausią įtaką NBA padariusių europiečių. Grupės lyderis paklaustas, kodėl Sabonį pasirinko savo dainai, sakė, jog Arvidas Sabonis dėmesį patraukė vos tik jį pamačius. Atrodė tarsi slaptas užsienio valstybės agentas ar kažkas panašaus. Yra apmaudu šiek tiek sakyti Marčiulionis, kai teisingas atsakymas yra. Marčiulionis labiau į agentą buvo panašus. Jūs tiesą sakot, su savo ūsais. Tai, kur jau, ta prasme, jeigu agentas yra 2 m 21 cm, kažkas su ta valstybė yra keistai šiek tiek, ne? Gerai, gerai. Na, bet kuriuo atveju. O kaip, kokia situacija su žaidėjais namuose? Su žaidėjais namuose situacija yra tokia nuspėjama, nes Arvidas Sabonis tikrai, jeigu kartais net ir nežinot, ką galit spėti Sabonis, tai dešimtis, tiesiog dešimtis teisingų atsakymų yra, tad dėja tikrai taškas iškeliauja sofai. Na ką, bet nuo to mums yra tik geriau. Įtampa didėja. Bena, jau įtampos daugiau? Dabar jau daugiau. Gresia tie 5-5. Gerai, kad turime vandens studijoje. 4-4 ir... Štai vienas, jau tokių gal net ir paskutinėsnių klausimų šiame žaidime. Klausinėjimą pradėsime mes nuo Miko. Mikai, galite po truputėlį ruoštis ir duoti tą gerą startą. O klausimas yra štai toksai. Šio asmens mirties dieną jo šeima siekia nutraukti sąsajas su tam tikru procesu. Kokia yra šio asmens pavardė. Ar asmuo yra karališkos giminės atstovas? Ar tai lietuvis? Ne. Ar jis švedas? Ne. Kostai? Ar jis prancūzas? Taip. Aš spėsiu. Stabdom vaiką. Kostas vėl nori pademonstruoti savo. Nerealu. Kostai. Nu, čia biškai gal per drąsiai, bet bandom, kad Dreyfusas yra jo pavardė. Kodėl? Ar nekomentuokim? Gal nekomentuokim. Man atrodo, gali šiek tiek gal padėti, jeigu netyčia kažką pasakys, ko nereikia. Gerai. Kostai, padėkosime jums. Gerai, gal ir ne visai gerai, bet gerai, kad ėmėtės iniciatyvos, tai yra gražu. Deja, atsakymas yra neteisingas. Prašysime jūsų šiek tiek pailsėti. Mes šiam klausinėjimo raundui dar turime 17 sekundžių ir Mikas tęsia. Ar procesas susijęs su neigiamais dalykais, karas? Taip, galima sakyti, kad su neigiamais dalykais. Ar tai aktorius? Ne. Ar procesas yra susijęs su mirties bausmės atlikimu? Taip. Tai nori spėti, Stabdom. Asmuo yra giljotinas ir jis sukūrė giljotiną. Kuris galbūt yra manoma, kad sukūrė giljotiną, o taip jeigu labiau pasigilinus, tai net ir nebūtinai sukūrė, o tiesiog buvo už ją, o kadangi buvo už ją, agitavo Prancūzijoje tam tikrų laikų, tai ta... Jo pavardė šiam prietaisui ir prilipo. Manoma, kad ją sukūrė Louis, nes ta giljotina dar iki pavadinimo giljotina buvo vadinama Louison, o dar netgi taip labiau toliau pasikapšius ta giljotina, netgi senovės Persijoje, bent jau jos atitikmuo yra randamas. Deja, atsakymas neteisingas. Ta, ko gero, neįmanoma. Per daug pasakojo, tai be jokios abejonės mes turime sakyti bravo ir... Benai, taip, tai yra teisingas atsakymas. Nuostabu. Gali tikrai paploti, tikrai fantastiškas pasirodymas. Ir... Kas? Kostai, kviečiam grįžti. Taip, Kostai, kviečiam sugrįžti. Benai, kas padėjo jums ateiti kito atsakymo, nes išsiaiškinote nelabai daug. Išsiaiškinote, kad asmuo yra prancūzas, išsiaiškinote, kad su kažkokiais neigimais dalykais jais ir tada? Aš nedaug prancūzų matomai tada žinau, tai tiesiog buvo arba Tony Parkeris, arba giljotinas. Tai... Logiška. Kitas natūralus logiškas spėjimas yra Tony Parkeris. Absoliučiai, absoliučiai. Mes keliavom toliau, rezultatas yra 4-5, studija pirmauja. Sofo žaidėjai tikrai turi susiimti, nes dabar gali būti lemiamas taškas.
Ir jeigu šį tašką iškovo studijas, reiškia, kad studija laimės šį žaidimą, bet žaidimas tęsis iki pat pabaigos dėl asmeninės įskaitos. Mes keliavom į klausimą numeris 10, jame pradės klausinėti Nerijus. Šios moters vyras davė darbo vienam asmeniui. Kokia yra to, kuris gavo darbą pavardė? Nerijau, laikas. Ar tai prezidentas tas vyras? Ne. Ar tai mokslininkai? Ne. Ar tai tapytojas? Kuris šių? Tas, kuris darbo gavo. Taip. Ar moteris lietuvė? Ne. Nerijau. Ar tai meksikietė tapytoja? Ne. Benai? Ar prancūzų tapytoja? Ne. Kosti. Pasuoju. Mikai? Europos tapytoja? Taip. Nerijau. Ar tas vyras po to išgarsėjo visame pasaulyje? Jis buvo ir kitol žinomas. Gal taip, va taip atsakysiu. Benai, galite ruošti klausimą, nes eilė bus ties jumis. Mes laukiam kažkokių tai žinių, išsiaiškinam, kad Europos tapytojas, o daugiau aš kažkaip vėl nekomentuosiu nieko, apie moterį paklausinėti irgi dalykų. Mes to sužinosime, ar yra 5% riba namuose pasiekta. Aš dar noriu atkreipti tokį mažą dėmesį, kad padidinčiau įtampą tarp Beno ir Kosto. Šiaip jau jūs varžotės ne tik kaip komanda, na, aišku, yra džiugiau kaip komandai laimėti, nes jeigu laimite jūs garbė, džiaugsmas ir knygos kaip prizai, bet vienas iš jūsų, na, didesnė tikimybė, kad jau arba Benas, arba Kostas pretenduoja patekti į mūsų superfinalą. Ir kol kas jūs abu esate pateikę po du teisingus atsakymus, esate juos pateikę labai ankstyvose stadijose, tad iš tikrųjų situacija. Aš patikslinsiu gal tik tai Richardą tave. Benas turi 3 teisingus atsakymus, o Kostas 2. 3? Taip, 3 ir 2. Okay. Taip, aš patikslinau, kad, nes jau mačiau, Benas įsikibo į tą tribunėlį, jau taip sako, tuoj, ką tu čia... Taip jau įsikibęs buvo. Aš išsigandau, žinai, rūpinos tavim. Labai labai gerai, kad rūpinatės manimi, o ir tvarka studijoje, tai yra gerai. Deja, 5% mes nesame pasiekę. Dabar eilę prisiminkim, aš, man atrodo, Benas klausytų. Gerai, užuomina, šios moters, kurią matote nuotraukoje, ir jos vyro pavardė nėra plačiai žinomos. Laikas. Ar tas žmogus pozavo paveikslui? Ši moteris? Ne, tas... Kitas žmogus, kur klausimu? Ne, nepozavo. Ar tai yra italų dailininkas? Ne. Mikai. Rusijos? Ne. Ar tai 19 amžius? Taip, ir 19. Ben. Benai. Ar tapytojas olandų? Ne. Kostai. Ar belgų? Ne. Mikai, galit galvoti klausimą? Labai susikaupė visi. Labai daug prišaudė valstybių. Bet pasižiūrėsim, kaip bus toliau. Mes laukiam žinių iš namų. Pirmą užuominą sužaidėm. Galiu pakartoti ją, kad šios moters ir jos vyro pavardė nėra plačiai žinomos. Tai nežinau, kiek tai jums padėjo, bet paaiškinsiu vėliau, kuo tai turėjo padėti. Gal galite dar pakartoti klausimą pat? Galiu. Šios moters vyras davė darbo vienam asmeniui. Moters, kurią matote nenotrukai. Jums reikia atsakyti, kokia yra to, kuris gavo darbą, pavardė. Mes galim netgi gal ekranuose atsukti klausimą, ar ne? Ir tą galimybę jūs turėsite. Beveik 5% yra pasiekti, bet tai yra beveik. 4, ten kažkiek. Trūksta šiek tiek iki 5%, bet ko gero tai yra paskutinė jūsų galimybė. Taip, Mikai, sustojom tiesiomis, klausykit atidžiai užuominos, darbo rezultatas turėjo būti dovana šios moters tėvams. Laikas. Praleidžiu. Nerijau. Ar to vyro paveikslai parduodami milijoninėmis sumomis dabar? Jie yra žinomi tikrai. Ar dėl pardavimų nebūčiau, nežinau. Tenai. Ar tas, kuris gavo darbą, yra garsus žmogus? Taip. Ar jis britas, tas, kuris gavo darbą? Ne. Ar pavardė susijusiu dovaną tiesiogiai? Ne, Nerijau. Tai tas, kuris gavo darbą ir yra tapytojas? Taip. Benai, sustojom ties jumis. Labai įklimpo su tais gavusiais darbą. Nes dar aiškinom, kartuojom netgi klausimus kai kuriuos. Galbūt tai ir gerai, nes galbūt įtvirtins kažką, ko neįsiaiškinom. Įklimpo, kolegos. O mes... Man atrodo, sofa tik tai trina rankelę man namuose. Ko gero, visi. Čia, žinai, čia pikdžiuga tokia. Paskutinės sekundės lemiamas metimas. Sofa tikrai pasiekė 5%.
ar mes sveikinsime sofą ar ne. Jums paskutinioji galimybė išsigelbėti, kas užsiema eilę spėjimui. Trys iš jūsų turi galimybę spėti. Trys? Benas? Taip, taip. Benjaminas pirmas, Nerijus antras, Kostas trečias. Benai. Ar tada tas, kuris gavo darbą, yra ispanas? Ne. Spėjimą gali daryti. Tai tada tebūnėja Modiljanis. Gaila, atsakymas yra neteisingas. Nerijau? Aš neklausiu, aš iškart spėsiu. Taip. Atsivežiau kišenį šitą atsakymo variantą. Polis Gogenas tebūnėja. Gaila, atsakymas yra neteisingas. Kostai. Ar tas dailininkas, ir, nu, tas žmogus, kuris gavo darbą, ar jis yra europietis? Taip. Trys, dvi, viena. Rubensas bandom. Rubensas. Rubensas turėjo būti atmestas, nes jis išsiklausinėjo Rolandas. Gaila, atsakymas yra neteisingas. Na, o mes sveikinam sofą. Benai, pildosi jūsų košmariškiausias scenarius. 5-5. O atsakymas buvo Gustavas Klimtas, austrų dailininkas. Pasižiūrėkite į paveikslą, kuris yra nutapytas. Ir buvo kalbama būtent apie šį dailininką. Moteris nuotrauka yra Adelė Bloch-Bauer, kurios vyras buvo verslininkas žymus ir užsakė savo žmonos portretą jos tėvams, kaip jų vestuvių metinių proga. Na ir jis pasisamdė Gustavą Klimtą, nutapė šį paveikslą, kuris vėliau tapo nebe tokiu asmenišku. O dar buvo kalbama, norėjom duoti užuominą apie auksinį foną, kadangi Klimtas tapė savo auksinių laikotarpių ir dažnai paveiksluose įtraukdavo auksinį foną. Man atrodo, kad žaidimas dėl to tik pasidarė įdomesnis. 5-5. Taip, studija įklimto pinklės. Kažkas to, kad tą įklimpo aš dar pabandžiau taip subtiliai pabrėžti, bet nepadėjo. Na, gal ir gerai, tuo įdomiau. 5-5. Gerai, mes antrą savaitę iš eilės turim dramą ir ta drama spręsis dabar. Benjaminai, pradėsim nuo jūsų. Mes turėsim klausimą žodiniu. Pasiruošę? Pasiruošę. Asmuo vardu Tadas padidino jų skaičiuje vienu vienetu. Nuo to laiko ją galima vadinti sudurtiniu žodžiu. Koks tai sudurtinis žodis? Laikas, Benjaminai. Ar tas Tadas yra personažas? Ne. Kostai. Ar jis gyvena 20-am amžiui? Ir 20-am. Ar susijęs su literatūra? Ne. Nerijau. Pas. Benai? Ar tas Tadas yra gamtininkas? Ne. Kostai? Ar tas Tadas yra politikas? Ne. Praleidžiu. Nerijau. Aktorius? Ne, nebuvo aktorius. Laikas, Benai. Sustosim tiesiomis, gerai. Grįžo eilė, kas nėra gal labai blogai, man atrodo. Ne, aš... Strategiškai gal iš dalies svarbu. Išsiaiškinom kažkiek tai dalykų, bet ne per daugiausia. Man atrodo, kad trūko šiek tiek tokio gal greičio pabandyti išklausinėti tam tikrus aspektus. Gaila, negaliu padėti niekuo. Ir nereikėtų šioje dramatiškoje situacijoje 5-5, nes tada kažkas arba ant sofos užpyktų. Gerai, neturime 5% teisingų atsakymų, mes žaidžiame toliau. Taip, užuomina, Benai, klausykite atidžiai. Šis asmuo, Tadas, apie kurį kalbama, buvo ne tik archeologas, bet ir dailininkas. Laikas. Ar ta ji yra meno koks nors terminas? Ne, Kostai. Mhm. Ar tai yra gamtos kažkoks, apie gamtą žodis? Ne, Mikai. Ar atsakymė yra skaitvardas? Tame sudurtinėme žodis? Taip, išdėjau, taip. Pasuoju. Benai? Ar tas pas? Kostai? Pas. Mikai. Ten manęs gal sustojo. Mikas pagudravo. Nežinau, ar gerai, kad pagudravot, nes žaidėjai namuose tai jau spaudžia, spaudžia ir spaudžia gazą, man atrodo. Pasižiūrėsim, kaip ten yra iš tikrųjų. Buvo daugiau ne negu taip atsakymų, man atrodo, gal taip net iš vis nebuvo. O užuomina dar kartą pakartosiu, kad asmuo Tadas, apie kurį kalbam, buvo ne tik archeologas, bet ir dailininkas. Na ir tai kažkaip galbūt jums turėjo padėti. Ir man atrodo, labai gerą klausimą uždavė Mikas. Tai, ar minimas skaitvardis? Taip. Artūrai, pasižiūrėkime, kokia situacija yra namuose. Namuose jūsų laimiai 5% riba dar nėra pasiekta, bet jau pamažėle teisingų atsakymų kažkoks tai skaičius ima formuotis. 5% riba nėra pasiekta, žaisime toliau. Gerai, antroji žomna. Šis asmuo, tai yra Tadas, 1917 metais dalyvavo tam tikros komisijos veikloje. Mikai, laikas. Ar susijęs su pasauliniu karu?
Ne. Ar tas terminas naudojamas dailėje? Ne. Ar tai susijęs su Lietuvos nepriklausomybės? Taip, susiję. Kostai? Aš spėjau. Galite pasitikslinti? Gali dar pasitikslinti? Aš galiu klausimą, ne? Taip, jūs galite užduoti klausimą. Ar padidino skaičių nuo 2 iki 3? Teisingai. Tai žodis yra trispalvė. Visiškai teisingai sveikinam Kostą, atsakysite teisingai šitą klausimą. Buvo kalbama apie Tadą Daugirdą, kuris buvo ne tik archeologas, bet ir dailininkas. Ir jis buvo iniciatyvinėje grupėje, kurie dirbo su nepriklausomybės klausimais. Ir jis buvo tas žmogus, kuris pasiūlė įtraukti geltoną spalvą į Lietuvos vėliavą. Ir nuo to laiko nebe dvispalvė, o trispalvė tapo ši vėliava. Nuo to laiko mūsų vėliavą galima vadinti trispalvę. Sveikinimai Kostai, fantastika. Aš labai džiaugiuosi. Ir mes turim 6-5 rezultatą. Studija. Studija laimi, tas yra džiugu. Jūs iš tikrai šiandien iš šios studijos Laisvės televizijoje neišeisite tuščiomis. Trys iš jūsų bus apdovanoti knygomis. Tuo tarpu vienas bus apdovanotas kvietimu į tolimesnį etapą, į mūsų finalinį etapą šiame sofos žaidynių sezone. Ir įdomi situacija tarp Kosto ir Beno. Taip, aš pasiskaičiavau ir manau, kad vienas žaidėjas yra per Marytės plauką šiek tiek arčiau superfinalo. Kaip manot, kuris? Benas. Kodėl, Kostai? Nežinau, man atrodo, kad gal šitą vėlai atsakiau. Taip, visiškai teisingai. Taip. Benai, jūs su Kostu atsakėt po 3 klausimus, tik tai pagal asmeninę įskaitą, pagal tai, kaip greitai buvo atsakyta į klausimą, Benas turi vieno asmeninių taškų daugiau negu Kostas. Kostai, man labai gaila, bet jūs padovanojat šią pergalę Benjaminui. Benjaminai, sveikinam. Su jumis pasimatysime superfinale. Mes turime jau antrą superfinalo žaidėją. Jums kompaniją palaikys Aidas Puklevičius, žinoma, Lietuvoje žmogus. Greičiausiai, kad Aidas, jeigu jis nebent nuspręs kažkam kitam užleisti vietą. Kostai, tikrai ačiū jums. Buvo įspūdinga kova, jūsų tie pirmieji keli šūviai praktiškai per pirmasis 14 sekundžių buvo tikrai labai labai įspūdingi ir davė gerą toną visam žaidimui. Na ir šiaip labai smagiai žaidėte čia visi susirinkę studijoje. Tai gal Aidas Puklevičius užleis man vietą. O čia jau, man atrodo. Man atrodo, mes turėsim klausimą. Ir aš turiu kažkokią nuojautą, kad Kostą mes vis tiek dar pamatysime šitoje laidoje. Kaip tu manai? Aš manau, kad visus 4 narius tam tikrais etapais mes pamatysime. Tikimės, kad jūs sugrįšite į šią studiją arba bent jau dalyvausite pirmadieninėse mūsų atrankose. Mes visiems žiūrėjusiems ir galvojantiems, kaip čia reikia patekti tuos penktadienio finalus. Ir norime tą pasakyti, kad atrankos vyksta pirmadieniais. Labai paprasta, daug klausimų ir kiekvienas klausimas yra su 4 atsakymų variantais. Tiesiog atsakinėkite, rinkite tuos teisingus atsakymus, surinkite tų teisingų atsakymų daugiausiai ir gausite asmeninį kvietimą į penktadienio finalus ir būsite vienas iš tų 4 žmonių, kurie varžosi prieš šimtus, gal net tūkstančius esančius ant sofų. Svarbu paminėti ir tai, kad šį vakarą laimėjus studijos žaidėjams mes jūsų nepaleisime tušimis. Benai, jūs dėjate tušimis, bet jūs maloniai nusiteikęs, nes keliaujate į mūsų superfinalą, o 3 jums šį vakarą kompaniją palaikę žaidėjai gauna puikias knygas iš Alma Litera, dar kartą pasikartosiu, 1000 laipsnių moteris, gyveno kartą UV, na ir išsivalyk smegenis. Nežinau, čia kuriam reikės išsivalyti, visiems, bet kažkuriam teks. Visiems mums po šių kelių sudėtingų ir keistų mėnesių. Taip, o Benai, sveikinam, jūs patekote į superfinalą, kuriame varžysitės dėl 1000 eurų vertės pigu.lt kupono. Ačiū žaidėjams ant sofos, puikiai buvo kova ir tikrai labai atkakli. O mes pasidžiaukime tai žaidėjais, kurie ant sofos skynė, raškė tiesiog vieną paskui kitą teisingus atsakymus, dėjėtų teisingų atsakymų sofai. Šį kartą truputį pritruko, na bet Kamonemyra negali laimėti kiekvieną penktadienį sofą, ar ne? Prisiminkime praėjusio penktadienio dramą. Ar mes galime ekrane išvysti tuos žmonės su vardais ir pseudonimais, kurie daugiausiai teisingų atsakymų pateikė. Taip, turime. Pirmoje vietoje yra Myliu Vikutė. Labai linkėjimus siunčiam Vikutėjai. Pirma vieta, antroje, trečioje ir ketvirtoje vietoje Banytis, Kostas Guglina ir You Go Girl. Aš netgi žinau vardą žmogaus, kuris žaidžia Niku, Kostas Guglina. Taip. Galiu spėt. Spėk, Kostai. O galiu vieną dar užuominą prašyti. Ne, tiesiog spėk. Aš spėjau, kad vardas Ignas Parė Badaro. Teisingai. Ir šiaip Igno Badaro vakar buvo gimtadienis, tai aš noriu pasinaudoti progą ir jį pasveikinti. Ignai, sveikinam tave su gimtadieniu, o mes dėkojam jums dar kartą, kad prisijungėt. Ačiū studijos žaidėjams, ačiū Nerijui ir Mikui, ačiū Benjaminui ir Kostui. Buvo tikrai įdomi kova. Tikiuosi dar su jumis pasimatyti. Richardai, su tavim taip pat.
Susitiksime būtinai. Pirmadienį atrankinis žaidimas. Artūras nuo 8 valandos vakaro jūs kvies varžytis ir pateikti teisingus atsakymus. Dėkojame. Pasimatysime lygiai po savaitės dar viename finale. Ačiū, kad esate drauge su Sofos žaidynės su jumis. Artūras ir Richardas. Viso geriausio. Iki.